Teko i matyti trečiosios kadrilės angare. Toliau dėl žinokit Vaitkaus patekimo į viešumą. Negalvokit, kad taip užėjo kam nors, imkim ir parašykim, reiškia, į enciklopediją. Pateikė mūsų enciklopediją į straipsnius, kontroliavo, vadinasi, trys organizacijos. Buvo vyriausioji, reiškia, sudaryta jau iš aukštų, kaip sakant, žmonių, kurios narys buvo ir rektorius Martinaitis. Ir labai gražiai Martinaičiu atsiųsdavo tam tikrą daugiausia technikos klausimais kontroliuotos straipsnius. Tai ką jis vargšas visus išmanys. Tai jis dėdavo rezoliuciją, yra išlygę lapeliai Balčiūnui. Buvo pasiūlytas, reiškia, Vaitkaus skrydys. Atsakė neigiamai, ką mes sako, kuris mūsų miestus bombardavo ir taip toliau spaudinsim. Tai čia tarybinė enciklopedija atsakė. Čia enciklopedija atsako. Ir Vaitkus ten yra nepageidavimas. Tai dabar jau vidurinė ta, kuri turėdavo reikalo ir galutinė jau darbo, o toj darbo inspekcijoj, ten reiškia skyriaus vadovas buvo baigęs politechnikos, reiškia šitą institutą, ir jo pavaduotojas, reiškia, įstringi, tai kaip čia sako dabar, Vaitkus yra enciklopedijoj, o dabar jau jis mum nebereikalingas. Tada buvo daromi, reiškia, papildomi žygiai, vėl per redakcijas ir visgi buvo nutarta, kad Vaitkų visgi reikia. Dabar nėra jokios literatūros, o literatūros naudoti užsieninę šiam tikslui nepatariama. Tai man pirmiausia, aš įsiprašiau redakcijos, kad buvo atskira užsienio reikalų redakcija, kad man duotų susipažinti su Vaitkaus šitą išleistą enciklopediją Amerikoje. Nors aš ją jau buvau susipažinęs. Ne Vaitkaus, bet lietuvių enciklopedija. Taip? Lietuvių. Apie Vaitkų. Lietuvių. Apie Vaitkų. Tai aš jau ją žinojau, bet čia kad apiforminti. Nu, tai aš su redakcijos, reiškia, raščiuku, nainu į tą, parodau šitą. Kurioj bibliotekoje jūs gaunate? Kurioj bibliotekoje? Ar Kauno viešojoj, ar ne, į Vilniuje? Ne, viskas vyksta Kaune. Kaune. Redakcijos, reiškia, leidykloj. Tai aš nainu, parodau, aha. Nu, tai jis paima, reiškia, iš leidyklos, atverčia straipsnį, kurį skaityt. Pats sėdi netoli manęs ir liepia skaityti. Nu, aš perskaitau. Nu, sakau, tvarkoj čia, sakau. Mat, sako, ir mums, sako, čia nieko naujo nėra ir jį spausdinti reikėtų. Tai tada leido, o taip, kai kas galvoja, kad čia vien tokio pasiūlymo. Kurie tai metai buvo? Neužteko, reiškia, jį turėjo aprobuoti vyriausioji enciklopedijų redakcija. Ir tai buvo kuriais metais? Nu, tai buvo jau prieš išeinant, kada mes Vaitkų pirmą kartą minėjome, prieš išeinant redakcijos tomui reikėtų pažiūrėti, reiškia. Tai čia
lietuviška tarybinė enciklopedija turbūt. Taip, joje vaikus jau pamės. Čia vyksta lietuviškoje tarybinėje enciklopedijoje jau. O sparnai? O sparnai tyli ir viskas. Sparnai tylėjo iki to? Taip. Sparnai atspausdino tada, kai jau buvo paruoštas, tada ir Arbačiauskas mano straipsnį perskėlė per pusę, padalino į dvi vietas, kai jau buvo paruoštas enciklopedijoje straipsnis. Tai reiškia, Darius ir Girėnas pirmieji pramušti buvo. Juk apie Darių jau pirmajam numeryje rašė. A, taip. Sparnų pirmajam. Su Darium Girėnu ėjo lengviau. O šita, tas vienintelis motyvas, ką jis sako, mūsų miestus bombardavo, o reiškia, amerikoniški lėktuvai bombardavo. Tai kaip, juk jis vokiečius bombardavo, ne rusus? Nu, žinot. Žinot, bet su Amerika buvo šaltasis karas to. Žinot, tada pasakys koks nors, ten buvo, kurio žodis buvo labai reikšmingas, o dažniausiai jis buvo grybo vertas generolas, kaip jis užmiršau irgi, reiškia, tas diriguodavo ir daug ką tekdavo gint, bet sako laimė, kad tas redakcijos kolektyvas, kuriame, sakiau, o to, tas studentas ir kiti, o ten iškapai šitą dalyką, nu, palaikydavo ir todėl Vaitkus praėjo. O tai praktiškai Vaitkus buvo jau jis išbrauktas iš sąrašo, nereikalingas ir jo būtų nebuvę redakcijoje. Va, tokia dar smulkmena. O aplamai, kaip lietuvių tautoj Vaitkus, juk jisai ten gimęs. Dėl kokių planų? Lietuvių tauta į Vaitkų žiūri kitaip, negu į Darių Girėną. Jis jau ten gimęs yra. Jau jis toliau nuo Lietuvos yra. Lietuvių tauta, aišku, į Vaitkų žiūri truputį kitaip. Kitaip reiškia vis vien. Matot, kas tas Vaitkaus nuotolis. Aišku, kad jį vertė pervargimas, bet ir jis galėjo ir haliucinacijų jau pabijot, kai jo nepagautų haliucinacijos. Po tokio įtempto, reiškia, šitą skridimo, skraidžiusiam tik naikintuvais. Taigi buvo milžiniškiausias krūvis, kurį galėjo staiga, daleiskim, virš vandenino pagauti haliucinacijos ir tada viskas ir būtų nukrytęs. Bet jiems šito pavyko ir ir kad jis ten leidosi, ir aš jo netiek nesmerkiu, nes jo organizmui tai buvo baisiausias. Matot, kaip sako, pakilo aukštin, pradėjo plėdėti, nusileido žemyn, pakliuvau, reiškia, į lietų ir ir šitokiose sąlygose, taigi buvo, tą galėjo atlaikyti tik tai patyrę seni, reiškia, pašto Amerikos lakūnai pripratę prie panašių situacijų. Pagauna haliucinacijos ir jie turi pasitikėti tik tai, reiškia, automatinius navigacijos prietaisus. Taip kad jo skridimo į enciklopediją niekas nepasiūlė, o jį teko kaip po tokį, na,
pramašinėti ir paskui rinkti medžiagą jau viską ir paskui jokį medžiagą leidė, tai nieks ten nesirūpino ir kiek ten per daug nesirūpino, bet ten sėdėjo geri vyrai ir jie pramušė daug straipsnių. Artėjo spalio 17 dienos vakaras, tai buvo paskutinis mūsų susitikimas su Jonu. Įvyko tai Petrašiūnuose, kažkur greta tų namų, ramiai tekėjo Nemunas, netoliese dar buvo galima atrasti Pažaislio sklandymo mokyklą menančių vaizdų.